Jau laviam. Gerai. Sukamės. Liko Zoom'ą pašėrinti, mėlėjai, tai mes darom vienu metu dabar du laivus, kadangi Milda yra ir psichologė, ir koučerė, o koučingas yra apie efektyvumą. Jo, čia viskas. Psichologija turėtų... yra apie sąmoningumą. Taip, apie sąmoningumą. Ir dėl to mes bandom vienu metu per dvi sienas kalbėti, kad būtų ir efektyvu, ir naudinga, ir gilu. Tai šiandien šitame mūsų live, mes live video mes kalbėsime su Milda Sabienė būtent apie gausą, apie santykių gausą, apskritai, kad reiškia turėti santykius, kodėl mes neturime santykių, kodėl mes turime pinigų, arba kodėl mes neturime, kodėl mes neleidžiame savo pinigų uždirbti ir atlyginimas yra nuolatos toks arba vos kyla, jeigu kartais nežemėja, kodėl mes kartais, kai gauname pinigų daugiau negu esame verti, sakau kabutėse, nes čia reikia pradėti, kas yra tokio, kodėl mes juos labai išleidžiame, prarandame. Ir kas tai yra? Milda jau yra vedusi vieną kursą, kuris labai labai pasiteisino žmonėm, būtent teko kalbėti apie gausą ir mes kalbėjome apie tą gyvenimo gausą. Kas tai yra? Ir tai yra, nėra tik pinigai. Ir aš suprantu, kad tau yra gausa ir pinigai ne apie pinigus vien. Teisingai? Tikrai ne. Tai kas yra gausa tau? Nes tu vat mokai tau žmonės, ne? Tu juos mokai gyventi pilnai. Kas yra tai? Gausa, tai man, žinai, va, tas yra pilnatvės jausmas, toksai kokybiško, turiningo gyvenimo, laimingo gyvenimo rezultatas, tiesiog, ar ne, kai pinigai yra tik viena dedamoji, nu, ta prasme, tai yra ir svarbi dedamoji, ir suteikianti daugiau erdvės eiti, daryti, tobulėti, bet, nu, gausa tai yra visko, ar ne, tai yra ir laikas yra gausa, ir kolektyvas yra gausa, ir kontaktai yra gausa, ir kūrybinės idėjos yra gausa, ir meilė yra gausa, ir laimė yra gausa, nu, ta prasme, viskas yra gausa. Aš pagalvoju, iš vienos pusės, visą tai, ką mes turime savotiškai, yra mūsų energijos pinigai. Taip. Santykiai, sakyta, laimė, viskas tai yra mūsų kažkokie, nu, kabutėsi, maži pinigai, kurie atneša mums tai. Mes kažką turim turėti viduj, kad tai turėtume, ne? Kad tai sukurtume. Ir jeigu turėsite bet kokių klausimų, klauskite, aš labai sudėkingas, iš karto matau vieną komentarą, Aušra sako, sveiki, dabar klausau jūsų ankstesnį pokalbį, kaip tik apie įsitikinimus, nerealu. Mildus esat, jėgos energijos bombų, jokas užkrečiantis, tai prašom, jokas šiandien, vis galingi, labai įdomu ir šiandien. Tai drąsiai klauskite visus klausimus. Taip pat vienas prašymas, drąsiai užtaginkit vieną ar du, o gal daugiau draugus, draugės, kuriem gali būti naudingas šitas video, kuriem gali reikėti tos pagalbos jūsų nuomonę ir tiesiog gal įkvėps žmonės į pokytį, į veiksmą. Taigi, ką tu pastebėjai, koučindamas žmonės, nu, koučindamas, aiškai, bendraudamas su jais asmeniškai, per kursus visus, kurias vedėjo online kursus, mylimoveikla.lt, per webinarus, kurios gauni klausimus gyvenime apskritai. Taip. Kas yra va, tie asmeniai dalykai, kur žmonės užstringa, kas jos stabdo nuo tos gausos, kas jos stabdo nuo pinigų, nuo gerusių santykių, kas ten yra? Nu, žinai, iš esmės pas mus yra toks dalykas kaip emociniai blokai, kurie iš tiesų, atrodo, mes jų negalim pačiupinėti, mes jų negalim suprasti, bet tai yra labai, labai dideli blokai, kurie daro įtaką. Ir lygiai tie patys emociniai blokai, žinai, jie yra surešami, tai pas mus karma. Vadinasi karma. Tai. Ir kad, nu, mano karma taip nepasisekė, man tai yra blogai. Čia kaltinimas? Čia atsakomybės nusimetimas? Bet būtent, tai yra atsakomybės nusimetimas, nes kai ateina žmonės pas mane į konsultaciją, ir ypatingai, jeigu, žinai, yra ateina skaičiuotis kažkokio, nu, karminio paso, kur nori susižinoti daugiau ir detaliau apie, nu, dvasingesnius dalykus, kodėl aš atkeliavau iš šitą pasaulį, iš karto ateina toks, sakau, dėl ko atvažiavai, nu, nes kažkas nesiseka, nes, nu, yra įsigalėję nuostata, kad karma tai yra tik tai kažkas tai blogo, čia ir taip likimas, toliau. Bet palauk, karma tai yra tiesiog priežasties pasiekmės dėsnis ir sėkmė yra karma ir nesėkmė yra karma ir meilė yra karma ir nemeilė yra karma ir gausa yra karma ir negausa yra karma, ar ne, trūkumas, tai viskas yra karma.
Ir iš tiesų, kai mes kalbam apie tos atsineštus dalykus, žinai, iš praeities, nes galima, atrodo, kad tik tai iš tam gyvenime mes tai susikūrėm, tačiau aš tikiu, kad tai yra daug daugiau gyvenimų ir tikrai aš manau, kad jūs esate turėtų ir patirčių visokiausių, nu, keistų, nesuprantamų, sudėtingai paaiškinamų, ar ne, kur pažįstat žmogų, nes jums atrodo, kad jūs jo nepažįstat, kur turit jausmą, kur jums atrodo, kad čia jūs jau buvo, tai yra pažįstama, ta šalis, nu toks, vat, ar ne, tokie tarsi dežavų momentai. Čia jau buvau. Jo, bet ką tik tai pasakiau, žinau, kad tai va buvo, vat, nu, šitą aš jau patyriau, aš jau šitą buvau ir nesuprantu, ar aš čia sapnavau, ar kur, ar nebuvau. Tai aš tikiu, kad mes esam labai daugialypiai ir gyvenam ne vieną gyvenimą ir parsinešam visko ir tikrai ir... Tai sako, tai karma, sako, DNR savotiškas. Sako, čia vietai persideda iš mūsų senelių, prosenelių, tai kažkokios informacijos, nuoskaudos, baimės, visokios ten trasos, ten visi, nu, jie užsikoduoja. Nu, supranti, va, tas yra dalykas, kad tie emociniai dalykai, jie iš tiesų, mes juos sugebam persinešti ir iš praeitų gyvenimų, nu, aš taip teikiu, nes, nu, pati su savim, nu, iš anksčiau. Bet ir nėdama ateini ir supranti, kad tai yra. Kitas dalykas, taip, tai yra, mes atsinešam iš savo giminės praeities ir tai nėra tik tai, ką aš susikūriu, arba tai, ką aš atsimenu, arba tai, ką aš galiu atsiminti, arba esu užblokavusi ar ne savo atsiminimus, bet tai yra, šiaip tai jau yra ir mokslas apie genetiką, kur naujas mokslas, ar ne, bet mokslas apie DNR ir apie tą, kaip emocinė patirtis prisiklyjuoja prie DNR ir jinai yra pernešama per kartas. Tai va, jeigu... Ir tai pradedi vadinti karmą, ne? Nu, taip, ir jeigu, pavyzdžiui, kažkokia tai močiutė, promotė, prosenelė ar ne, protėviai patyrė kažkokį tai praradimą, ar patyrė netekti, ar patyrė, kad, ta prasme, pinigai buvo, tai reiškia, giminės žūtis. Tai vat visi šitie dalykai, jie yra užsikodavę giminėje ir aš jeigu to, nu, sąmoningai, galiu aš to sąmoningai nesuvokti, galiu aš atsukinėti savo gyvenimą, ieškoti visokių emocinių blokų ar ne, patys didžiausi yra, daug kas, tikrai jūs visi žinot, kad tai yra ir gėda, ir kaltė, ir baimė, nu, apie juos mes kalbėsim webinare, kuris bus lapkričio 13 dieną, ta prasme, plačiau. Taip. Tai... Ir jūs čia galite pamatyti, mėlėjai, nuorodą tiesiog viršuje, drąsiai galite registruotis ir susitiksime gyvai dar giliau pakalbėti, ruošyti klausimus iš anksto. Tai tie dalykai, kur aš galiu, ar ne, tarsi, nu, persukinėti savo šitą gyvenimą, kiek aš noriu kartų, užsiknisti tame persikinime, tame savęs tyrinėjime, netradinėjime. Galvojame refleksijai to, jo, toj refleksijai, bet, nu, būna, ta prasme, yra tokie istoriniai dalykai, jog mums gyvenant Lietuvos žemėje mes labai daug to patyrėm, tos giminės, ar ne, netekčių, praradimų, baimių ir viso kito, kai daug gėlio, nu, ta prasme, šeimų istorijose daug kas buvo išvesta į lagerį, į koncentracijos stovyklą, žūtis, ar žudė kažkas, ar nužudė, nu, ta prasme, tai buvo tokia istorija, kuri turi iš tiesų pasiekmes mums visiems, ar ne, nes, nu, kiekvieno ir tavo istorijoje tai buvo, tu žinai, nežinai, mano istorijoje tai buvo, nežinau, ten dar kažkieno istorijoje, ta prasme, absoliučiai visų, nes mes gyvenam šitą žemę. Ir, nu, per mus čia ėjo karai nuo karų, ar ne, kariavom su visais ir su daug, ir buvo daug praradimų visokiausių, kur praradom, statėm. Tai, va, ta emocija praradimo, jeigu, pavyzdžiui, mano proseneliai turėjo praradimą kažkokį, tai buvo uždirbę gausos, bet turėjo praradimą, tada ta baimė, jinai atkeliauja pas mane ir aš galiu jos šitam sąmoningam gyvenime ieškoti, kiek aš noriu, knistis, bet aš galiu jos visiškai nerasti, kol aš, nu, nesusiesiu, nepažinsiu savo šaknų, ar ne, va, tai yra labai svarbus dalykas. Tai va, tokie dalykai, jie yra daug, nu, ta prasme, daug giliau, ar ne? Nu, ir klausimas dažnai vis laiką kyla, tai gerai, dalimės dalykų, dalis įtikinimų mes šitam gyvenime gavom, pavyzdžiui, tėvūnė, santykiai, paprastas dalykas, ane, ten... Pavedė vieni santykiai, nu, okay, dar čia atitiko. Antri, jau dar į tave žiūri. Treti, iš vis šakės, mergos tokios, vyrai tokie, ne? Taip. Arba santykius taip pavojinga kažkas randa. Kažkur investavau, bandžiau, ten pasitikėjau, paskolinau, praradau. Vėl, vienas, aš taip supratau, realiai, kad, nu, taip vyksta. Mes šitam gyvenime daug įgyjama, ne? Kažkoks žmogus pažadėjo, nepadarė, nu, nusiskaudinau. Ir vėl, žinai, kažkoks yra randa, žinai, toksai. Ir dar, kaip sakė, tas bagažas. Taip. Iš kitos pusės tai pagalvoju, blin, baisu, žinai, tai šis ar čia kažką, šis galima daryti su tuo.
Tai nei baisu, nei čia ką. Jeigu, kaip tuos dalykus neutralizuoti ir paleisti? Sauliau, jeigu tu sakai, tai yra baisu, nu tu automatiškai keli savo naują įsitikinimą, kad viskas dabar baisu, viskas negaliu bijoti, viskas užšalu. Man šitą savaitę tokia buvo. Ir žinai, labai daug žmonių noriu, kad būtų viskas stabilu. Ne, vat yra toks paleidžia norą į visatą, noriu, kad būtų viskas stabilu. O tada laukia, kol, žinai, nėra jokio augimo toliau, nu tai palauk, tai tu nori pasakyti labai stipriai iš to, žinai, su baimės jausmu, kad tu nori, kad būtų stabilu, visa ta labai reaguoja energija, labai reaguoja į stipriai iš gyvenimus, pas mes dažniausiai baimę reiškiam labai stipriau, ne? Tai tada visa ta gauna užduoti, kad taip tai yra stabilu, klausom, ar ne, tie nykštukai, kurie ten gyvena, sako, os, bus padaryta, stabilu, 100% stabilu, žinai. Tam turėsi, kad man irgi padėtum prasilūkštenti, nes kartais gyvenimas išmuša, žinai, parodo visokių situacijų, visokių žmonių ateina gyvenimą, žinai, ir va, nu, man tas labai savotiškai faina, nes man gyva yra, žinai. Aš netgi vakar galvojau tau skaminti, žinai, ir aš įsakyti Milda, nus tavo laiko labai, nu, žinai, pas tavo labai viskas suplanuota, gal pusvalandų, kad pradirbam, žinai. Tai mes su tavim pradirbsim, nes jau aš ir Petru prišalėjau, kad ir su Petru pradirbsim, nes atradom tokią, žinai, dinamiką seka, kas kur kartojas ir nuo ko tai gali būti pradžia, tai... Tai mes irgi, mėliai, atradom keletą savo tokių fainų blokelių, aš su savo partneriu Petru, kad mums gyvenime atrodo, kaip užsukta, gal ir jums taip yra gyvenime, kad kažkas atsikartoja. Pavyzdžiui, aš, pavyzdžiui, pastebėjau, man buvo toksai dalykas ir aš tikiuosi, kad jau baigsis, man padėk man tą atsitvarkyti. Būdavo, kad eina ciklais pinigai ir va taip žemėje, aš pasakiu tam didėja. Ir po to, pavyzdžiui, toks sausas laikotarpis visiškai prasideda. Jisai jau tapo, kadangi patvirtinta jau ne kartą, žinai, kaip sukasi ciklai. Ir čia va įdomu, kas tai yra. Atrodo, va, daugėja, tada, tu tada pasiteisinimu, nu, tai toks sezonas, šitas tas, žiūri, kad o, jau pinigai mažėja ir vėl tada. Ir va čia irgi, va, kas tai yra, ne, va, kad mes liktai. Gal kažkam va taip tiesiai eina pinigai, gal kažkam vos vos aukštėja, arba, pavyzdžiui, kaip pas mane va tik, aš gerai, aš sakau, būdavo, viskas, ar, žinai. Kad va, kyla, ir to, kažkas, nu, atsitinka, ir atrodo, nu, ta energija pinigų neįdingsta. Kas tai yra, kodėl tai ciklai kartojasi? Nu, todėl turbūt, kad tu kažkada savo labai aiškiai įteigi, kad tai kartojasi, ar ne? Nes būna žmonių, kur įteigia savo, kad viskas, pinigų kiekis yra ribotas ir šeimoje pinigų kiekis yra tik tai toks ir ne kitoks. Jisai gali persiskirstyti, ar ne, per vyrą ir moterį, bet, nu, viskas, daugiau nebus. Nebus. Ta prasme, yra tik tai taip. Tai, nes jis, nu, priprantu, kad jie gauna į mėnesį, ne? Nu, arba šeimoje yra toks, ar ne? Tai yra viskas, ar ne? Uždedam ribą, paskui patys galvojam, kur. Ir tada, kai durneliai supranti, šokinėjom ir stogą su galva vis taip kaip vietoj to, kad tam, kad atidaryti dangtį ir išlipti į kitą aukštį. Nu, ta prasme, perleiti į kitą. Nes visa tai, kas vyksta, tai yra tik tai ženklai, supranti? Visa ta duoda ženklus. Eik, tu savo, aš kai dabar suvokiu, wow, iš tikrųjų. Ir va šitas dalykas, kas man dabar vyksta, aš suvokiau, aš lygiai prieš metus, lygiai tas pats įvyko. Taip. Ir, nu, gerai, ten 11 mėnesių ir dabar man tas pats įvyko. Wow. Ir va tas ratas, jis sukas įdomiai. Ir žinai, va čia klausimas dabar, tada su kuo man dirbti, žinai, pavyzdžiui, ne? Psichologiniai dalykai kažkokie, turiu fizinį, ką aš turiu daryti. Ką, apsai, su kuo reikia man pradėti dirbti, į ką man kreipti dėmesį, kad aš susitarkyčiau va tas pasikartojančias istorijas, žinai. Atrodo, tai gal ir nieko, sezoniškumas, rudo, vasara, taip toliau, nu, tai čia sekas nesisiko, taip toliau, nu, nesąmonė, aš nenoriu, tai būtų, nenoriu tai tikėti, ne? Su kuo dirbti, ką kreipdėmėsi? Žinai, nu, vat mes esam tokie paprasti žmonės, ar ne? Mes turim sielą dvasę, mes turim jaučiam emocijas ir mes turim kūną. Tai dirbti su viskuo, nes, nu, kažką atmesti, nu, ištrinti, nuimti vėlgi, ar ne? Tam, kad mums duotas yra protas ne šiaip sau. Mums duotas protas tam, kad mes suprastume, atsektume dėsningumus ir suprastume priežastį, kaip mes tai sukūrėm, ar ne? Kad emocijos mums duotas tam, kad mes suprastume, ką mes jautėme, prie ko pririšome. Nes emocijos tai yra labai stiprus dalykas, ar ne? Jeigu žiūrim, kaip mes susiformuojam tą realybę, tai pirmiausia yra mintis, ar ne, įsitikinimas, kurį mes turim. Tada iš to kyla vaizdas kažkoks, tai tada iš to kyla emocija. Ir tada mes darom žodžius, veiksmus ir turim rezultatą. Ir dar užtvirtinam. Taip. Pakartodami, patikėdami. Tik taip ir yra, ne? Taip. Tik žiūrėkit. Kai man sakydavo, sako, tai, bet taip ir yra, aš neturiu pinigų, paaiškinti. Tu pažiūrėk realiai, nu, ir dar labiau suprasa, ne? Tai aš apie tai, žinai, kai man išgirstu, ypatingai kalbant apie baimės, apie emocijas, kad jas reikia atsikratyti, nu, man ima juokas, nes, nu, yra toksai dalykas, mokykloje mokytis fiziką.
Ir tikrai, nu, nežinau, kas atsimenu, kas ne, bet buvo toksai, ne, kaip tas dėsnis, kur, kaip šauksi, taip atsilieps šitas atatra, nu, ta prasme, kaip jis vadinasi, nebeatsimenu. Nu, parašyk dėsnį pavadinimą. Dabar užkrito, nebeatsimenu, bet esmė yra tokia, kad... Atoveiksmas. Va, atoveiksmo dėsnis, ar ne? Kad jeigu aš noriu kažko atsikratyti iš savo gyvenimo, ar ne, nu noriu atsikratyti, nes neutralizavimas tai irgi yra apie tą patį, kad, nu va, tu man kinki ir tu toksai esi kinkėjęs, kažką aš tave noriu neutralizuoti ir daugiau nematyti, ar ne? Tai, nu, tas neveikia. Kažkuriam laikui tu, okei, neutralizuosi ir, pavyzdžiui, nu, iš tokių pavyzdžių, žinai, buvo dirbant, kai nori neutralizuoti neigiamą informaciją ar žinias, tai... Tai žinai, kaip vyksta, pavyzdžiui, šeimoje. Moteris nusugalvoja kažką dabar, kad viskas čia nieko kalbėsim gražiai, jausimės tik tai gražiai, viskas gražiai, nu, ta prasme, neutralizuosim, kad blogų emocijų nebūtų. Nors ta. Nėra jokių blogų, negerų emocijų, visos yra geros ir viskas yra gerai, ar ne? Išmeta atiduoda televizorius, radiją, viską, ta prasme, filtruoja visą informaciją ir taip toliau ir panašiai. Ir, nu, ta prasme, mes kalbam, viskas neutralizavau. Ir aš taip, žinai, tada klausiau, sakau, o kaip pas tavo santykis su vaikais? Sakau, vaikai, tu kaip su jais? Nes jeigu tu nepriemi tos informacijos, nu, nes viskas duota mums kaip kelio ženklai, ir ne, tai dabar aš galiu neutralizuoti visas plytas, visus tupikus. Visus greičio ribojimus ir kas tada bus pasaulyje, nu bus chaosas, nu, netvarka ir visko daug, ar ne? Tai jeigu aš neutralizuoju ir žiūriu tik tai, kas man patinka, vadinasi, aš netobulėjau, ar ne? Aš irgi iš toje vietoje sustingstu ir yra tik stabilumas. Nes va tos visos situacijos, tie visi dalykai, mesgi, nu, tokie esam sutvėrimai, kad mes per tai mokomės ir augam. Nes jeigu yra gerai, kai žmogus paklausi, ko tu gali pasidžiaugti, sako, oi ne, viskas gerai, normaliai, ar ne? Ir tada tas viskas, ko mes galim džiaugtis geri dalykai, jie yra normalūs savaime suprantami ir mes juos nekreipiam dėmesio, ar ne? Jeigu tik tai mums ką nors skauda, o va čia dėmesys yra, ar ne? Tai tada mes atkreipiam dėmesį. Jeigu santykiuose atsiranda meilės trikampiai, o žiūrėkit, supranti, kad tas mano vyras nuostabus žmogus, supranti, nes prieš tai aš jau buvau tokia išpindėjus gerai. Apsileidusi. Ir tokia, fū, ir galvau, dabar tai va, šitas jau man netinka, išsiskirsiu ir viskas, nu čia aš apie save pasakoju. Tai tau tai buvo, ne? Tarp, nu, tas labai gerai, jisai pažadina su purto, ar ne, vėl supranti, kas man yra svarbu, kokie man dalykai yra svarbus. Tai lygiai taip pat, ar ne, tos moters klausiu, tada sakau, o kaip tada, kaip tavo vaikai? Ir, nu, išaiškėja tai, kad vaikai pradeda transliuoti tą visą neigiamą informaciją, nuo kurios jinai nuo ko bėgi, tas jis tiek tave traukia. Netraukia, jis artėja, supranti, ir jis tampa arčiau, vaikai. A tu gali vaikus neutralizuoti? Ar gali? Tu su jais gali padaryti, ar ne? Kaip tu juos ištrinsi, ką tu su jais padarysi? Ne, tu negali, nes jie tau tik tai perneša informaciją, su kuria tu turi dirbti, ar ne? Nu, jie tau yra transliatoriai. Nes jeigu tu ir tai praleidi ir sugalvoji, kaip juos neutralizuoti, nu, kaip pasakykėmas vybūdai, ar ne? Tada tas ateina į kūną ir tada jau neutralizuot gali tik tai mirtis. Tai, žinai... Tai bet šitas pas ir su pinigais, ne? Kai tu nuneigi didelius pinigus, pavyzdžiui, bijai, ne? Kai arba tik, nu, irgi šakės tada, gauni didelis pinigus ir kas tada. Pavyzdžiui, ta, nu. Tenka matyti, kai žmonės daugiau uždirba, ne, ir kaip jie išleidžia, kodėl, nu, tiesiog nebelaiko. A, tai žinai, o, aš uždirbau, tai aš dabar ką galiu padaryti, nusipirkti auksinę grandinėlę, žinai, ne, nu, taip, o, okay. Arba ten, o, tu kelionės leisiu, dar taip. Kažką. Vienai sako, žinai, jo, kuo daugiau išleidžia, tu daugiau ateini. O kiti, kaip tik, nu, išleidžia ir nieks nebeteina, žinai. Kas čia yra, apsitai, kas yra čia su tuo noru išleisti greit gautus pinigus? Ypač kai didesnė ateina pinigai, didesnė gyvimas. Tai yra, nu, pinigai yra tik tai energija, ir tai yra gyvybinė energija, tai yra labai labai stipri energija, kurią sudėtinga atlaikyti, ar ne? Ir jeigu tu esi tam viduje nepasiruošęs, nu, esi toksai, žinai, dar mažas vaikas. Esi užstrigę savo vaikystę ar paauglystę, ar ne? Kai tu turi ten kažkam kažką įrodyti, kažkur tu galvoji, kad tave turi atlaikyti. Ir tai galva, tu gavai išmėginimą pinigais. Čia? Tiesiog, išmėginimas pinigais. Tai yra energija. Ir jeigu tu esi nepasiruošęs, tau šiandien dienai tai bus, nu, gerokai per daug, tada tu galvoji, nu, su kuo pasidalinti, va, tai pasąmonė, galvoji, su kuo pasidalinti, kas gali panešti, nes tau yra per sunku. Tiesiog per sunku ir per sudėtinga.
tada tu randi visų būdų, kaip tai atiduoti. Ne? Nes pinigai tik yra energija. Galima tą energiją stiprinti? Galima. Tam reikia užaugti, supranti, užaugti vidumi ir taip. Nes, pavyzdžiui, irgi, nu, mes labai jaučiam, ar ne, kai yra stipri vyriška energija, ar ne, moteris jaučia, vyriška energija yra stipri. Vyrai jaučia, kai yra stipri moteriška energija. Ir tikrai, ne kiekviena moteris gali, jeigu jinai, nu, yra užstrigus mergaitės toj pozicijai, negali atlaikyti stiprios vyriškos energijos, nes, nu, jinai turės savo pretenzijų kaip į tėtį. Ir ne kiekvienas vyras gali atlaikyti stiprią moterišką energiją, nes moteriška energija yra be galo galinga, ar ne? Tai. Ir išbūti šalia moteriškos energijos yra labai, labai sunku. Ir tada vyrai nurašo, kad jinai gali būti, sakykime, per daug vyriška, per daug anokia, per daug trečiokia, taip toliau, nes, nu, pasakyti, kad aš negaliu atlaikyti moteriškos energijos, tai toks biški gėda ir nefaina, ar ne? Tai, nu, moteris šituo atveju, jinai gali lengviau pasakyti, kad, nu, man gal čia truputį per daug. Tai tas pats ir su pinigais, ne, kad tai lygiai tas pats. Noras, nes aš, nu, aš tą tiesiog pastebėjau, žinai. Pasibėjau žmogus, kad jau čia dar net negavo, kad gaus pinigų, o tai nesipirksiu tą dalyką, apie kurį seniai svajojau, žinai. Bet sakau, tu pastebi, kad tai yra tai greitas atsakymas, nu, išmetimas tų pinigų visiškai. Tiesiog. Nu, neišmetimas, žiūrėk, davai, tai yra neišmetimas, o tiesiog perleidimas kažkam. Tai. Nes tu energijos išmesti negali, tu ją gali kažkam tai perduoti, ar ne? Viskas. Taip, bet ne be savo pasidėkti. Nu, tu pasilieki savo, kiek tu gali, ar ne? Jeigu aš turiu mano reškučios, yra tik tai tokios, tai čia, nu, netilps 2 kilogramai bulvių, kad yra, ar 2 kilogramai. Nu, jeigu čia bus koks 2 kilogramai aukso, gal ir tilps. Čia, kai sako, koks tavo finansinis termometras, ne? Tai aš atsimenu, teko tokią vizualizaciją daryti ir jums gal mėlyje tiesiog galėtumėt pabandyti tokį dalyką, pasižiūrėti, koks yra tas finansinis termometras. Tai įsivaizduokit, kad jūs esat kambarį, didelį patalpoj ir po truputį atsidaro durys, pradeda tekėti pinigai, kupiūros. Teka ir pradžioje užpildo jūsų pėdas, tada iki kelių, tada užpildo aukščiau užpildo ir dar kyla aukščiau, iki pat viršugalvio, iki pat čia. Ir tada esminis klausimas yra, va to vietoj bandyti pastebėti, kurioje vietoj jau sakot užtenka, kurioje vietoj sako, kad jau nebekomfortiška, kad man jau nebereikia. Čia tas labai labai įdomus momentas, irgi palyginau, žinai, nes aš, pavyzdžiui, pastebėjau, kad irgi kurioje vietoje, kam čia daugiau reikia ir taip toliau. Ir tai irgi labai daug pasako apie tą savivertę, būtent kur yra mūsų ir kiek mes vertinam savo pinigais. Tiesa, mėlyje, vienas prašymas, žiūri, tikrai mūsų labai daug žiūri čia, prašymas užtaginkit tą žmogų, kuris jūsų nuomonė vertas yra gauti šitą informaciją. Gali būti, kad jūs jam padėsite, įkvėpsite ir jisai pastebės tą žinutę. Žmogų, žmonės, kaip norite, kiek norite, 1, 2, 10 ir taip toliau. Čia yra jūsų pasirinkimas. Jeigu jaučiat, kad daugiau naudos duos pasidalinimas ant jūsų sienas, irgi tai galite padaryti. Ir tiesiog tai gali, gal kažkurį vietoj atverti akis apie savivertę savo gyvenime, kiek tu gauni, arba tiesiog kokie tavo yra santykiai šiandien su pinigais, kurie apstai tavo santykiai yra. Ir, nu, kaip ta energija, kaip sakyti, yra visas, nu, tas pats yra tavo vidinis toks, žinai, tūris, kuris pritraukia arba tai, ko nori, arba tai, ko nenori. Tai ačiū labai, dėkoju, kad taginat. Taip pat priminu, kad drąsiai registruokitės į webinarą, visiškai nemokamą, kuris vyks lapkričio 13 dieną. Jūs nuorodas turėtumėt matyti viršuje, tai tiesiog drąsiai registruojatės ir galėsite pasikalbėti dar daugiau su Milda, nes kleis esminius dalykus, kurie jums atskleis tuos įsitikinimus, kurie neleidžia mums, iš tikrųjų, turėtos gausos. Ir tu minėjai, kad pinigai, tai nėra pinigai tik tai. Tai yra energija, kūrybinė energija. Tai yra, nes aš kaip suprantu, tavo vertybė nėra numeris vienas pinigai. Žinai, aš pasakysiu, aš labai myliu pinigus. Aha. Ta prasme, man jie tikrai, pinigus? Man tikrai jie patinka ir aš tikrai myliu pinigus, tačiau tai yra tik instrumentas. Ne? Nes jeigu mano tikslas yra pinigai, tai neveikia. Ta prasme, realiai tai neveikia. Arba turėsi paminti dalį vertybių, kaip kebra, kad jis padaro. Taip, ta prasme, gausa, taip, man patinka gausa, man patinka, ta prasme, tai vienas irgi iš mano vertybinių dalykų, bet pinigai yra tik instrumentas. Ne, tai kuris kada atsiranda mūsų gyvenime? Kai turi tikslą.
Supranti, va todėl mes labai dirbam su tikslais. Nes ir kiekvieną kartą aš drožiu ir drožiu ir drožiu, koks yra tikslas, ar ne? Nes kam tu tie pinigai, taip? Taip, nu. Tai vienas iš dalykų, kad mes realiai neleidžiam savo turėti tų pinigų dėl to, kad neturim tikslo, ne? Nežinom taip. Tikslo, ne? Tikrai taip. Kas dar? Kūryba, apkuminėjai kūrybą. Taip, tai yra... Kad tai yra nu, kūrybos išraiška. Nu, aš, pavyzdžiui, taip sakau ir labai su savo vyru, nu, pas mus yra taip, ar ne? Man su pinigais šiai dienai iš tiesų viskas yra gerai. Aš taip netgi pavažiuodama čia istoriškai pagalvojau, kaip pas mane buvo su pinigais. Man tikrai visada patiko pinigai ir aš kaip buvau maža mergaitė. Mano seneliai, senelis buvo profesorius, ten geodezijos mokslų daktaras, dėstantis, ten pirmas Lietuvos, kur kartografiją padarė žemėlapį, nu, prasme, pas mus edukacija ir tobulėjimas visą laiką buvo, jis dėstė universitetus, ten nu, visi reikalai. Močiutė buvo irgi išsilavinus, iš tiesų baigus tais laikais aukštosius mokslus, jie buvo net ir į Paryžių išvažiavę. Aš net galvoju, įdomu, kokiais keliais jie važiavo, net nežinau, ar ne, praleido ten 2 metus, mokėsi Sorbonos universitete, tai wow, man buvo toksai dalykas. Ir, nu, ta prasme, buvo tai, kad eidavo močiutė daugiau namuose ir paskui surinkdavo obolius, eidavom pardavinėti, aš irgi eidavau, pardavinėdavau obolius turgui ten ir žiemą ir viską, ar ne, ir močiutė vis surasdavo būdų, kaip prisidurti, ar ne, nes mūsų sovietų laikais tai buvo reikalų, tai ten nosinės siūdavo, susikonstruodavo, tai ten kepdavom tortus, vestuvėms, tai visokiausi dalykai, ir jinai gaudavo pinigų ir buvo už kažkokius tai projektus, kur jinai gaudavo auksinės monetas. Ir jinai spintoje turėjo tokią kur užkišdavo ir aš tai, kai jos nebūdavo namuose, aš ateidavau, išstraukdavau, pasimdavau tas kupiūras ir aš taip skaičiuodavau. Ta jausma padidindavai. Oh my god, koks geras jausmas, bet aš taip atsimenu, taip nieko nėra ir aš taip išsiemu ir aš skaičiuoju šiudnėjimu, ta prasme, nei, nu, nevagiu tų pinigų, bet aš taip ir man tai būdavo gera, nu, tiesiog, ar ne, va, tas skaičiuoti būti, va, būti toje energijoje. Aišku, aš esu pavogus iš močiutės lygiai taip pat pinigų centų. Atsiprašom, močiutė. Kateiku, kai labai norėjau ledų, tai ėjau aš tai padariau, ar ne, nu, reikėjo. Tai man su pinigais visą laiką, aš jų turėdavau, aš jų uždirbdavau, aš jų atidirbdavau, aš dirbau, pradėjau irgi dirbti labai anksti paauglystėje, ar ne? Bet tu buvo didelė dubė su pinigais? Buvo, tai man, žinai, man iš tiesų aš ir šiai dienai pagalvojau, man nebaisu prarasti pinigus. Ta prasme, tiek, kiek aš ir šiandien turiu, ar ne? Nebaisu, nes aš turiu gebėjimą, aš žinau, kaip uždirbti ir aš žinau, kaip pritraukti, aš žinau, nes man pinigai yra tik tai mano kūrybos rezultatas. Ar ne? Vat kiek pas tave pinigų yra sąskaitai, tai yra tik tai tavo kūrybiškumo išraiška. Viskas. Gebėjimo duoti naudos kitiems žmonėms. Taip, taip. Ir mes nukalbam apie tai su vyru, nes nu, pas jį yra tam tikrų blokų, per kuriuos jisai eina. Ta prasme, tai yra procesas, nes mes irgi ar ne, gyvenam jau su vyru santukai 23 metai, tai jau visų labo 25. Ir pas jį tas procesas su pinigais, pas jį yra kitoksai. Ir tam, kad jisai tai pamatytų, tam, kad jisai tai sužiūrėtų, nu, ta prasme, mes žiūrim. Ir vėlgi, tam, kad mes šeimoje normaliai galėtume kalbėti, nes aš tai ateinu, aš noriu diskutuoti. Vyrui tai keldavo, ar ne, tokį vidinį stresą, kad aš paklausiu kažko apie pinigus arba pasakau, ir jisai, apsisuka ir bėga. Čia net ne tai, kad savivertė, o, žinai, savigrauža greičiau ir tas dalykas, nes jisai, pavyzdžiui, labai taip moka uždirbti kitiems, jisai daro tokius didelius projektus ir daro kitiems, pas jį tiek yra kūrybinė įsidėjus. Gal ir tau taip yra. Jisai yra kitam uždirbi milijonus. Taip, jisai super. Tikrai yra geriausias savo srities specialistas Lietuvoje, ar ne, šiai dienai rinkodaristas, marketingistas, komunikacijos specialistas, tikrai, tikrai jisai toks yra. Ir bet kai mes pradėm kalbėti apie savo, jisai šitoje vietoje kažkas jam atsitinka, nėra. Ir kažkada va čia vasara buvo toksai dalykas, žinai, mes kalbam, išvažiavame, šeimos ten susiėjimas ir aš taip sėdžiu, jisai kalba su pokalbį turi ir jisai girdžiu, sako, aš bedarbis. Aš atsisuku, sakau, kas tu bedarbis? Ta prasme.
Nu, pat šitoj vietoj, sakau, koks tu bedarbis, tu turi savo mažą bendryją, tu duodi tokias paslaugas žmonėms, tu, ta prasme, tu ką darbo biržai stovi, kad tu esi bedarbis. Nu, tai ir yra... čia, mes prieinam prie to, kad ką aš mąstau, o ne viduje, taip, tas ką atsitinka. Aš kalbu ir tada tuo į tau betrūks, kad tu būsi bedarbis. Bet, nu, ta prasme, tai, kad jisai iš tiesų net pats neišgirdo, kaip pasakė, nesuprato, ką pasakė ir dėl ko pasakė, ar ne? Ir aš sakau, palauk, bet tu taip patvirtinai su tokia emocija, kad aš, žinai, toks, vat, kaip ir tai, aš irgi bedarbis. Aš galvoju, tai kokia yra nepagarba, ar ne, va tam savo darbui, kurį tu darai ir kurį tu duodi kitam. Ir tada gaunasi toksai stabdis ir blokas, kuris, tai jisai, žinai, po to atkreipia į tai dėmesį, jisai pergalvoja, permastė ir toliau juda. Bet, tai, žinai, gebėjimas duoti kitam, bet ne sau, tai yra labai didelis toksai, žinai, klausimas ir labai pas dažną žmogų, kad aš dėl kito padarysiu visko, dėl savęs ne, ar ne? Jeigu aš duosiu įsipareigojimą kitam, aš padarysiu viską, bet sau tai, ai. Taip, ir bet čia skai net ne apie savivertę. Ne, čia ne apie savivertę. Bet iš kitos pusės gal maža energija pinigų, nu, tas nepradirbta aš tai, žinai, kaip galvoju. Nes tu, kodėl aš neleidžiu savo uždirbti pinigų? Nu, aš jaučiuosi, ką, kaltas? Nu, kad aš turiu tos pinigus. Man, pavyzdžiui, buvo tokie dalykai, nežinau, kaip jums mylėjai. Ir labai dėkingas, kad užtagino draugus. Matas iš karto dar daugiau peržiūrų. Drąsiai dalinkite šitą video. Man buvo tokia kaltė atėjusi, žinai, kad aš gyvenu gerai. Kad atėjo toksai, žinai, kad va, aš turiu va, taip galiu gyventi, aš nebedirbu nuo 8 iki 5, žinai. Aš turiu gražius namus, aš ten važinėjau komfortišką mašiną, žinai. Aš turiu pinigų, aš darau tai, kas man realiai patinka. Ir aš bendrauju su žmonėm ir matau, kad, oh my god, ne visiems taip sekasi, žinai. Dar nedaug dėl įsijungs radę teliką. Ir suprasi, kad iš tiesų ne visi nu, taip gyvena. Ir aišku, dėkingumas, taip turiu, bet iš tos pusės žiūriu, tai iš tos pusės dar toksai, žinai, oh, žinai, va tas, kas čia yra, žinai. Kas čia yra toks dalykas, kuris atrodo, o, aš gyvenu gerai, o dar pasižiūri, kad nuo asmeninės geografijos žurnalą, tai iš vis ten, nu, žodžiu, ten pusė pasaulio, tai iš vis ten, nu, neturi namų, žinai. Nu, realiai. Tai galvoju, oh my god, iš tos pusės, kaip aš gerai gyvenu, wow, kaip karalius, žinai, ir tu gyveni taip pat, ir iš tos pusės tada galvoji, toks, nu, kažkoks užima, toks, žinai, kalties jausmas, žinai. Bet tu supranti, kas, apie ką tai yra, apie išsišokimą? Apie ką, nes apie tai, kad aš, nu, tipo, gal nesrodyk čia atsargiai, žinai. Aha, atsargiai. Dėl ko? Dėl to, kad, ar ne, galiu suvokti, kad niekada taip, o atsargiai dėl to, kad jeigu mano seneliai buvo kažkada, ar ne, išsišokęs, o pavyzdžiui, pas mano praeitį, mano senelis pastatė namą, pats viskas, bet kadangi jisai buvo plotų per didelis, jį atimė iš jo, ar ne, nu, vat, kiek kartų, ta prasme, tiek istorija, jis turėjo turtą, kurį, kadangi turėjot, jūsų seneliai buvo privatizuotas. Tai nu, tas namas mūsų buvo privatizuotas ir paskui tik tai dabar, ta prasme, tėvas mano atgavo, kur mes irgi iš pagarbos tiem žmonėms, kurie gyvena, nes jie buvo mūsų kaimynai visą ilgą laiką, jie tenais gyvena, bet tai vadinasi iš keturių namų keturių būtų, ar ne, kuris senelis statė savo ir savo sūnus, tai liko vienas būtas. Ir tai vadinasi apie ką, plotas per didelis išsišoko grėsmė. Tai. Ir vat, nu, tokia paprasta emocija, jinai gali būti, jis supranti, pridėta prie kažkur, tai o tu net nežinai, kodėl va, tą baimį išsišoktų. Tu išsišoksi per daug žinosi, bus turtingas tėtau, Sibiras, supranti, ką mažoka. Ir čia vat klausimas yra štai, tai ar galima, pavyzdžiui, nu, tas dalykus tiesiog paleidžiant, neutralizuoti. Ką reikia daryti, kur eiti, nu, kur žiūrėti, nes mes, aš kaip suprantu, vat, nu, sakydavo, kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžių. Taip. Iš kitos pusės, turbūt, jeigu žinai sistemą arba žinai paprastus dalykus, tai gali gana greitai spręsti, bent jau esminius dalykus. Tai vat klausimas, nu, nuo ko pradėti žmogui? Aišku, drąsiai registruojatės į webinarą, nuorodą yra viršuje, tai mes dar daugiau visi padiskutuosime, tikrai jokias nu, valandą gerą, tikrai pabendrausim, pakalbėsim su Milda, paskui bus klausimai atsakymai. Lapkričio 13 dieną drąsiai registruokite savo nemokamą spotą, bet vat klausimas, vat, nu ko pradėti, čia bus klausimas dabar vienas, nuo ko pradėti? Nu, nuo ko pradėti, žinai, labai daug žmonių yra tie, kurie ieško žinių, bet taip ir nepradeda, nes bijo padaryti veiksmą. Tai pradėti nuo veiksmo. Koks tas veiksmas bus, tai bus pagal kiekvieną savas, ar ne? Man tai pirmiausia veiksmas yra pažinti save, nu, pradėti, nes tai irgi yra procesas. Taip. Ir pradėti labai yra svarbu pažinti savo giminę ir giminės istoriją. Tas šaknis, kurios yra. Čia yra labai svarbu irgi kiekvieno santykis su tėčiu ir kiekvieno santykis su mama. Pats žiūriausias dalykas, ką tu paminėjai, čia pusė apsiverkia iš karto.
Bet tai yra labai labai svarbus dalykai, santykis, nes nu, jeigu yra ten neigimo, pretenzijų, nuoskaudų, ta prasme, gali būti daug įvairiausių dalykų, ar ne, žmonės sako, tokia, aš jau susitvarkiau su tėvu, aš jau susitvarkiau gerai, savo. Taip, viskas gerai, ne? Jo, koks rezultatas, ar ne? Nes, taip. Nu, aš tikiu tai, kad rezultatas nemeluoja. Ta prasme, žmogus protas, aš pati puikiai galiu, ką man reikia, tą galiu apgauti. Jeigu tingėsiu dirbti, nenorėsiu dirbti, arba man bus dar nelaikas dirbti, arba žinau, kad man skaudės, nu, ta prasme, aš tai moku tikrai viską padaryti, taip, ir sakyti, ai, ne, dabar. Tai suprasti tai, kad rezultatas jisai niekada nemeluoja. Ne? Ar veidrodis gali pameluoti? Nu, nepameluos, jeigu aš ateisiu šiandien ten susivėlus, jisai man nepameluos, kad aš susivėlus, aišku, aš galiu išmesti ir sakyti, kad tu lochas rodai nesąmonės, čia man supranti. Bet taip kabinsiu kitais, tai vis tiek tą patį rodys. Tai esmė tai, kad rezultatas nemeluoja ir kai tai supranti, kai tai pradedi pripažinti, kad fakt rezultatas nemeluoja ir vadinasi, aš turiu atsigręžti ir pradėti dirbti, vadinasi, pradėti veikti, tada aš ieškau būdų, kaip man tinkama, ar ne? Galiu vieną susitvarkyti, galiu pas kažką eiti, galiu kažkokį seminarą paklausyti, galiu eiti kai kažkoje konsultacija, nesvarbu ką. Ta prasme, kai prasideda pradžia, tada jūs pradate ieškoti būdų kaip. Taip. Tai va čia sako, Erika, darau, ką myliu, kaifuoju ir noriu daryti tą visą gyvenimą. Bet iš gausos sukurti, nu, gausos tai neina. Tiesiog realybė. Realybė. Webas, pardavimai, viskas kainuoja ir sukies užburtame rate. Sintika kalbėjom. Kaip pakilti aukščiau visko ir susitvarkyti? Ir tu esi, aš kiek mačiau, ne vienai merginai padėjusi, kurias konsultavai, bet būtent kursų metu, webinaro metu, kur žmonės bendravo. Tai būtent mačiau, kai žmonės iš tų užstrigimų, neuždirbimo, jie pradėjo daugiau uždirbti. Ir turim atsiliepimus. Ir tie, kurie va, tas veiklas laikė hobiukais, nu, gal kada nors, pradėjo daryti ir labai pradėjo gavo netgi palaikymą ir pinigų iš to uždirbo. Tai klausimas, va, kas čia yra, kokius tu matai čia gal įsitikinimus šitai vietai? Nu, pirmas dalykas, reikia suprasti, kad viskas kainuoja, nieko nemokamai nėra. Ir jeigu jūs norite nemokamai, tai jau yra, nu, va, toks supranti, skurdo filosofija tokia, ubagynas. Nu, yra ubagynas, yra problema. Tai kaip aš noriu gyventi? Jeigu aš einu pas žmogų, vat labai yra įdomus dalykas, supranti, kad jeigu aš noriu gyventi gerai, bet aš nenoriu kitam mokėti, tai apie ką tai yra? Tai kaip man gali žmonės mokėti, ar ne? Tai. Jeigu aš nevertinu ir man, pavyzdžiui, labai būna taip įdomu, nes irgi darau konsultacijas ir individualias konsultacijas, ar ne? Ir kai pasakai žmogui, vat, širdies mokestis, šiandien tu mokė, kiek tu nori. Nu, ta prasme, man vat, toks pajautimas atėjo tiesiog. Ir toks yra suglumsta. Ir tada nebežino, ką daryti ir kiek mokėti, ar ne, vat galiu, nes kai tu pasakai tikslią kainą, tada žinau, kiek tai yra. Bet jeigu tai yra širdies mokestis, tai kas yra? Norėčiau mokėti mažiau, gal pataupyti, bet vat vertė yra tokia, o tai kiek mokėti, ar taip, o aš turiu pinigų, ar aš neturiu pinigų. Nu, tai vat tada žmogus ir susidarė, nes jeigu jisai sumokės, ar ne, kad ir 20 eurų, sakykime, už konsultaciją, ar ne, bet tai bus jam pagal jo, ar ne, bus labai didelė vertė tų pinigų, bet tai yra pagal pajautimą, nes jeigu aš moku tada iš skupumo ir godumo, nes galvoju, kad ai, va čia prasisuks, ar ne, nu, atsigręš. Jeigu aš moku tiek, kiek reikia, ir tikrai yra ir ne kartą, ir ne du, kai aš nueinu, bet paskutinis buvo toksai dalykas, kai man keitė laikrodžiui bateriją, ar ne, nu, nerealus žmogus, aš stovėjau, žiūrėjau susižavėjusi tą darbą, kaip jisai daro. Nu, toks paprastas darbas, bet aš matau, nu, va, tą jo meilę darbui. Ir jisai man sako, kokios baterijos norėsi, ten du, kai ten ta tiek ir tiek metų, kai na, 2-4-6 eurai. Nu, okei, okay, žinai. 2-6? Ne, 2-4 wow. Arba 6, žinai, eurai. Okei, okay, eurai, bet aš matau, žinai, ir jam ten ranka kažkaip nepilnai funkcionuoja, kad jisai pastoviai turi, va, tai, va, paimti, persėti. Nu, ta prasme, nes darbas, ar ne, kuris motorikos reikalauja. Aš jam daviau 10 eurų. Nu, suprantam, nes jis buvo vertas. Jisai sako, nereikia, ponia, čia jau 6 eurų. Savivertė. Ne, bet čia, suprant, yra taip. Sąžininkas žmogus, ar ne? Taip. Jisai įvertino tai, kiek jisai vertina.
Ta prasme, jo tokia yra vertė, jisai taip jaučia, pas jį tokia yra kainodara, viskas yra gerai, ar ne? Jis sako, nereikia, ponia, čia jau 6 eurai su darbu įskaičiuota. Aš sakau, žinokit, šiandien aš taip noriu. Supranti, ir tada kas dėkingumas. Atsigėjo? Gauni dėkingumą iš to žmogaus, kaip pati jauties? Vat tikrai labai gerai ir tada aš galvoju, kad aš dabar turiu dar vieną laikrodį. Važiuosiu pas jį. Ir tada jam sumokės vėl pinigus. Atsiartinės. Labai svarbus momentas tau, atsakant tą klausimą, tai nu, pradirbti reikia šiek tiek, mergaitė. Šiek tiek pradirbti reikia, nes tais įstikinimais ir su tuo pasiteisimu tokia realybė, tai jinai ir bus tavo realybė ir didės. Ir taip yra. Visą laiką esminis klausimas turbūt, o kaip norėtum, kad būtų? Kaip norėtum, kad būtų? Ir tam reikia prasidirbti ir ne tik su įstikinimais, su tikslais, su vizija, su galų gale, aišku, techniniais paprastais dalykais, kas yra tavo prioritetai, ką tu svarbiausia tavo versle daryti, kaip pasitelkti, bet esminis dalykas, jeigu pradedi nuo kalbėti nuo vidinių momentų, nuo įsitikinimų apie tai, ką jau labai puikiai pasakėjai, nuo žodžių, kurias transliuoji, netgi tai, ką parašai, tu tai tiesiog antspauduoji nuolatos. Ir va čia yra tas dalykas, su kuriuo tau, nu, tau yra ženklas nustabus. Tai labai dėkingas, kad taginant, aš manau, kad mes mėliai paskutinius klausimus atsakysim svarbius ir susitiksime su jumis dar ir lapkričio 13 dieną, vakare 19 valandą, būtent webinare apie gausą, apie tą pinigus. Ir aš atsinu labai įdomią, aš kai mokiausi vienos technikos, emocijų, sako, jeigu nori viską gyvenime sutvarkyti, sako, pradėk dirbti su pinigais. Sako, nes ten daugiausia krūvio yra. Nes ten, būtent kai pradėk kalbėti apie pinigus, viskas išaiškėja. Ir santykiai su tėvais, ir santykiai su kitais žmonėm, ir tavo savivertė, ir tavo pasitikėjimas, ir tavo profesionalumas, viskas. Sako, užtenka tu pradėti su viena tema dirbti, taip, pinigais, ir ten visas keičiasi, žinai. Tai čia yra tas didysis stebuklas. Ir Reda sako, žmogus ką jis bedarytų, jis kad ir pasiekė tą užsibrėžtą tikslą, jis vis tiek nėra visiškai laimingas, nes viskas yra laikina. Ką čia matai? Ar neverta kažką tokio labai? Nu, faktas, kad viskas yra laikina ir, žinai, Saliamono priesakas, kad ir tai praeis, ir viskas praeis, ir nelaimė praeis, ir laimė praeis, ir skurdas praeis, ir gausa praeis. Viskas praeis. Taip, ir kūnas praeis, ir gyvenimas praeis. Tačiau, va, tai yra, ar ne, mokėjimas džiaugtis ir ta būsena gyvenimo laimės pojūčio, ar ne, nes jeigu aš sakau, kad būsiu laimingas tik tada, kai turėsiu pinigų, tai jau yra problema, ar ne, nuo atsakomybės nusikėlimas, tai yra požiūris į gyvenimą ir iš tiesų toksai, vat, kas aš esu, ar aš esu savo gyvenimo šeimininkas, ar aš esu auka, kur nukeliu atsakomybę ant kitų, ne, tai tada taip ir būna. Tai pabaigai bus dar vienas paskutinis klausimas. Ir jeigu jaučiat, kad šitas interviu jums yra naudingas, įdomus, jaučiat, kad yra jūsų gyvenime brangių žmonių, kurie gali padėti, tai įkvėpti kažkiek, eiti tą gausą, plėsti savo galimybės, labiau tikėti ir pasitikėti savimi, tiesiog užtaginti žmogų arba pasidalinkit, mes liksime dėkingi, su jumis susitiksime webinare lapkričio 13 dieną, drąsiai registruokitės, nuoroda yra. Ir tas paskutinis mano klausimas yra, kas atsitinka, kai žmogus prašo daugiau pinigų, bet vidu jaučia tą tokį, žinai, kad, nu, aš nesu vertas. Žinai, aš, pavyzdžiui, vas paimu ir sakau, nu, okei, okay, daugiau pinigų noriu, ane, ir at, yra kai kur nefiksuotas atlyginimas, bet, nu, kaip noriu, galiu sakyti, ne, bet vidu nėra to jausmo, nėra to verties jausmo. Kas vyksta tada su pinigais ir su jo gyvenimu? Šūdas. Tai ta geroji gaida, mes ir baigsim, ar ne? Nu, aš pasakysiu tiesiog, kas vyksta, ar ne? Ta prasme, fiziniam lygmeny tarsi nieko nevyksta. Paėmė pinigus ir viskas. Tačiau jeigu tu emi daugiau negu jauti, kad esi vertas, jeigu daugiau negu duodi žmogui, ar ne, paslaugos, kokybės, produkto, nu, ta prasme, daugiau negu, nu, vat, tam, kad užsidirbti, tai yra tai, kad gaunasi, žinai, kaip, yra tūris, bet tūris yra, vat, vertė yra tokia, bet tūris yra toks, ar ne? Vat, kaip tu paimi pinigus, o vertė yra tokia, ar ne? Tai, vat, visas tas tuščias laukas, jisai užsipildo
to žmogaus, iš kurio tu norėjai paimti daugiau pinigų, tai kad tu tuo pačiu iš jo paimi jo bėdas, jo ligas, jo nesėkmes, o tada tavo gyvenimas tampa labai, labai įdomus. Taip kad čia yra labai stipri atsakomybė ir pinigai tikrai nėra žaidimas, ar ne? Nes tai yra labai be galo stipri energija, kuri iškelia, ar ne, vat viską. Ir jeigu tu imi per daug tai dienai, negu kad tu duodi, žiūrėkit, ar ne, tai, nes, nu, taip yra, jo. Tiesiog, eksperimentuokit. Tai ta gera gaida, ne, iš tiesų, mėlėjai, ačiū Jums labai, kad žiūrėjote šitą video, dėkoju mylimą veiklą LT fanat, dėkoju Saulius Bogdonas, kas vis palaikinat, kas kažkas spaudžiate nuo follow, ir esu labai dėkingas Jums už tai. Savo, kad esate, kad taginat žmonės, čia dabar, jeigu dar jaučiu, kad tiesiog tas video turinys Jums yra naudingas, norės iš tai, gali būti, kad jūs jiems tiesiog pakelsit kažkaip tą nuotaiką arba duosite signalą, kad kažką daryti verta ir reikia arba kažko jau nebedaryti. Tai Milda Sabienė, koučerė, psichologė, kuri domisi tiek vidumi, tiek motivacija tavo, kad kodėl žmonės neveikia, kodėl žmonės užstringa ir įgalina veikti ir pasiekti rezultatą. Tai yra tas žmogus, su kuriuo dirbo jau 4 metus ir esu labai labai dėkingas tiek su Planokis projektu, tiek su mylimo veikla, tiek su kitais tais dalykais, kurias mes kartu darėme, gyvų seminarus, ir tiesiog aš matau pokytį, aš matau motivaciją, aš matau profesionalumą, ir dėl to aš 100% garantuoju, kad šitas žmogus daro pokytį ir jisai jį darys kartu su jumis. Susitikime webinare, lapkričio 13. Taip, ir dar pranešimas tiem, kas jau laukia, planuokis, rašo man laiškus, nes jūs įsivaizduoju, kad jeigu lapkričio 1, tai jie turi turėti savo pašto dėžutėse. Aš šiandien buvau spaustuvėje. Sandėlyje norėjau pasiimti dalį planokių, kad savaitgali siūsti jums, tačiau susidėliojo viskas taip, kad visą tą manęs pagailėjo ir sako, Milda, gal tu palsiek. Eik geriau masažą pasidaryti. Taip, tai truputį dar yra tam tikrų niuansų, ką turi gamybą padaryti, tai pirmanį jau prižadėjo išėti iš pat ryto man atvežti ir nuo pirmanio, ta prasme, tais laikais, kada jau būsiu pasiruošus, galėsiu, prasidės siuntimas ir jau organizuosim atsiėmimą, kas atsims gyvai, taip kad jau kantrybės nuo kitos savaitės planuokit į galą, kad tikrai turėsit ar gausit, ar jeigu ilgiau neatsimsit, siūs ilgiau, ta prasme, jau prasidės siuntimai, atsiemimai. Jeigu jie žinote apie ką, tai planuokis.com, laikite vieną kečiausių turbūt Lietuvoje asmeninio tobulėjimo knygų, kuri leis tau planuoti savo tikslus, leis tau va tai, ką tu sužinai iš Mildos seminarų, iš Mildos webinarų, iš kitų lektorių webinarų, susisteminti tai ir turėti kaip tokį vedlį, kuris tau padės ugdyti tavo reikiamus įpročius. Tai pieštukas ir tas, tie, kas įsigijo, planuokit, tai labai labai džiaugiamės, greitų metų bus. Tie, kas neįsigijote, norite savo ar kažkam kitiem pabandykite, tiesiog drąsiai nueikite į planuokis.com. Tai netikėti kažkaip čia apie planuokis, bet Milda yra to kūrėja. Milda yra to kūrėja iš tiesų ir jinai kuria tą efektyvumą maksimalų Lietuvoj, būtent tą kitą lygį. Tai ačiū Jums labai, dėkoju. Ačiū tau. Jo, mes spaudžiam atsijungti.